Sveiki, jūs žiūrite Raseinių krašto televizijos žinias. Ir dabar trumpai, ką matysite šį kartą. Ne vėliau kaip iki 2020 metų gruodžio 31 dienos, visi nauji pastatai turi būti beveik nulinės energijos. Į Raseinių krašto istorijos muziejų gali kreiptis visi, norintys ugdyti meninės kūrybos įgūdžius. Kaip per šalčius gyvena miško žvėris? Raseinių namuose susirungė su Kauno rajono komanda. Ar žinote, kokiai klasiai pagal sunaudojimas energijos kiekį priklauso jūsų gyvenamasis pastatas? Pagal pastato energijos sunaudojimo kiekį yra skirstomas 9 klasės. Nuo A klasės, kuomet pastatas beveik nenaudoja energijos, iki G, energetiškai neefektyvaus pastato. Nuspręsta imtis priemonių energijos vartojimo mažinimui, kadangi yra paskaičiuota, kad ES pastatų eksploatacijai suvartoja apie 40% visos ES suvartojamos energijos. Paprastai tariant, energetinis pastatų sertifikavimas reikalingas tam, kad nustatyti pastato energijos poreikius, pastato eksploatavimui. Yra 9 klasės pagal pastato energijos naudojimo kiekį. Nuo aukščiausios A2+, tai vadinamas pastatas beveik nenaudoja energijos arba nulinis, ir iki G, energiškai neefektyvus pastatas. Paskaičiuota, kad ES pastatų eksploatacijai suvartoja apie 40% visos energijos, visos ES suvartojamos energijos. Ir kadangi pastatų didėja, tai tas skaičius plečiasi. Todėl imtasi priemonių energijos vartojimo mažinimui. Tuo tikslu Europos parlamento ir Europos taryboje buvo priimtos direktyvos 2010/31 ES ir 2005/19 dėl pastatų energinio naudingumo, kuriuose be daugelio energijos taupimo dalykų numatyta, kad Europos valstybės narės užtikrina, jog ne vėliau kaip iki 20 metų gruodžio 31 visi nauji būstai turės būti nulinės energijos, o po 18 metų 12.31 dienos viešosios valdžios institucijos, užimančios ar valdančios naujus pastatus, turės užtikrinti, kad pastatai būtų nulinės energijos pastatai. Lietuvoje šiuo metu galioja statybos įstatymas, reglamentuojantis, kad naujai pastatytų pastatų, pastato dalių energinio naudingumo klasė turi būti nežemesnė kaip C. Šis reikalavimas galioja naujiems pastatams, kurių projektavimų sąlygų sąvadas išduotos po šio reglamento įsigaliojimo. Tai gal trumpai tiek tada. Sakykite, kaip yra atliekamas tas nustatymas, ar pastas yra energiškai efektyvus ar ne? Yra statybos produkcijos centro sukurta programa ir naudojantis tą programą, specialistai, naudodamasi techninių projektų, ar jeigu nebūna, neužtenka duomenų, važiuoja į vietą, matuoja, suveda duomenys į programą, nustatomos sienos, stogų varžos, grindų, nuostoliai per langus, nu, įvairūs nuostoliai suvedami į programą ir programa apskaičiuoja ir išduoda energinio naudingumo sertifikatą, va čia jisai būtų. Palei atitinkamus duomenis. Ir ne tik tą sertifikatą išduoda, bet išduoda ir paskaičiavimus, kuriuose matyti, kiek sunaudojama energijos ir kur didžiausiai energijos nuostoliai, per kokius, per langus, per duris ir ką reikėtų gerinti, kad tų nuostolių išvengti. Kur žmonėms kreiptis ir ką atkreipti dėmesį vertėtų? Atkreipti dėmesį žmonėms reikėtų, kad energinio naudingumo sertifikatą gali atlikti tik tai specialistai, arba tiksliau sakant, energinio naudingumo sertifikavimo ekspertai, turintys galiojančius kvalifikacijos atestatus, išduotus valstybinės įmonės, kaip ir minėjau, statybos produkcijos sertifikavimo centras. Pagal šiuo metu galiojančios Lietuvos Respublikos statybos įstatymo 43 prim straipsnio 3 dalį pastatų energinio naudingumo sertifikavimas yra privalomas šiem pastatam. Tai būtų taip, užbaigus naujų pastatų arba jų dalių statybą, užbaigus pastatų jų dalių rekonstravimą, atnaujinimą ar kapitalinį remontą, parduodant ar išnuomojant pastatus ir ar jų dalis, pavyzdžiui, būtus kitos paskirties atskiro naudojimo pastatos, pastato dalies energinio naudingumo sertifikatas gali būti išduodamas vadovaujantis viso pastato su bendra šildymo sistema, energinio naudingumo sertifikatu, buto energinio naudingumo sertifikatas, tai to paties buto tame pačiame daugiabučiame pastate energinio naudingumo sertifikatu arba tipinis supaprastintas variantas, kurį išdavus būtų priskiriama pati žemiausia energinio naudingumo klasė G.
Ir taip pat reikalingas didesniems kaip 500 kvadratų naudingo vidaus patalpų ploto viešbučio, administracinės, priekybos paslaugų, maitinimo, transporto, kultūros, mokslo, sporto, gydymo ir poilsio paskirties pastatams. Sertifikatas išduotas galioja 10 metų. O žmogus besikreipiantis dėl nustatymo apie energijos efektyvumą, kokius turi dokumentus jam turėti? Reikia turėti pastato kadastrinę bylą, jeigu čia senesnė. Reikia turėti išrašą iš registrų centro, jeigu jau čia, sakykime, nuoma ir kam reikalinga. Statinio techninį projektą, kad žmogus atliekantis sertifikavimą turėtų ko remtis. Kad, sakykime, tenais būtų esminiai duomenys sienų detalės, kokios yra numatytos projekte, grindų detalės, stogo tenais apšiltinimo detalės, nes tai jau yra uždengti darbai ir tu paprasčiausiai nematysi. Taip pat būtų labai gerai, kad žmonės nepamestų, turėtų langų atitikties deklaracijas, kur yra surašyta varžos arba šilumos laidumo koeficientai, ką galima būtų įvesti į programą. Jeigu žmogus neturi tų dalykų, tai tada paprasčiausiai yra priimami programoje jau tipiniai, ten sakykime, medinis langas su dviejais stiklais. O sakykime, sienų ten, tai irgi savininkas pasako, iš kokių medžiagų tai padaryta, kaip pavyzdį, sakykime, iš vidaus žiūrint tinko mūras, sakykime, tinkas, mūras, ten kažkiek tai centimetrų 10, 12, 20 būtų polistirenas ar akmens vata įdėta, nu, iš lauko, sakykime, tenais plonas sluoksnis, tinkas ar mūras, tai specialistas, žinodamas tas medžiagas sudedamantis dalis, yra atitinkamos formulės, tu skaičiuoji, matuoji plotus ir suvedi į programą ir programa duoda paskaičiavimus. Tai čia kiekvieną daiktą, ir grindys, ir sienos, ir stogas, ir langai, ir durys, viską reikia įvertinti, viską paskaičiuoti. Darbas gan imlus, sakyčiau. O sakykite jūsų nuomonę, kokia yra nauda būtent nustatant energetinių pastatų? Visa nauda yra ta, aš kaip jau ir minėjau, kad iki 40% energijos sunaudoja pastatai. Ir kadangi pastatų ir gyvenamųjų, ir ofisai, čia ir viešbučiai, viskas, sakykime, jų daugėja, tai tuo daugiau reikia energijos. Kuo daugiau reikia energijos, vadinasi, reikia daugiau gamtinių išteklių, naftos ten, ar dujų, ar dar kažko, o viso to pasekoje, sakykime, įsiskiria CO2 dujos ir vyksta šiltnamio efektas. Ar šiuo metu kreipiasi žmonės jau? Taip. Dabar jau yra išėjęs įstatymas, kaip ir minėjau, statybos įstatymas, kad parduodant, nuomojant ar priduodant naujus namus, statinius ar butus, reikia turėti pastato energinio naudingumo sertifikatą. Pastatų energinio naudingumo reikalavimai nenustatomi. Kultūros paveldo statiniams, maldos namų ar kitokios religinės veiklos pastatams, laikiniems pastatams, poilsio paskirties, sodų paskirties pastatams, naudojamiems ne ilgiau kaip 4 mėnesius per metus, nedaug energijos sunaudojantiems gamybos ir pramonės pastatams, taip pat sandėliavimo paskirties bei žemės ūkiui tvarkyti skirtiems neįgyvenamiesiems pastatams bei nešildomiems. Raseinių krašto istorijos muziejus pirmą kartą vykdo edukacinį projektą Dailės studijos suaugusiems. Tai projektas skirtas visiems, kurie nori išmokti piešimo, tapybos, grafikos, skulptūros, kompozicijos, tekstilės, fotografijos ir dizaino pradmenų. Ir visai nesvarbu, ar jūs turite patirties šio meno srityse, ar visiškai esate nepatyręs. Dailės studija – meno terapijos ir saviraiškos grupės veikla, kur dailės pažinimo turinio integraciniai ryšiai jungiasi su plastinės kalbos priemonių diferencijavimu. Mes labai džiaugiamės iš tikrųjų, kad šiais metais galime inicijuoti šitą veiklą ir dabar mes esame amatų ir edukacijų centre, kur ir bus vykdomas šitas projektas. Tai yra visų metų programa, pradedame jau nuo sausio ir jau yra užsiregistravusių. Vyks iki Kalėdų paskutinis renginys planuojamas. Tai yra naujiena tuo, kad kviečiame dalyvauti visus suaugusius ir jaunimą be meno žinių, bet įsigyti, kurie norėtų daug piešimo, tapybos, grafikos, skulptūros naujovių. Nes tikrai tai netradicinės pamokos, tai yra daugiau muziejinė veikla, mes ją vadiname netradicinės erdvėse. O sakykite, žmonės, iki kada dar gali registruotis, dalyvauti? Mokytis galima tiksliau pasakyti šioje studijoje. Mes registraciją paskelbėme sausio 10 dieną ir lauksime iki vasario, nes bus sudaromos 2 suaugusiųjų grupės. Mes planuojame iki 10 žmonių po 2 grupės ir dirbti
trečiadieniais po darbo, tai būtų nuo 17 valandos iki 20. Ir savaitgaliais, priklausomai nuo kontingento ir nuo pageidavimų, šeštadieniais arba sekmadieniais, taip pat apie 3-6 valandas. Tai priklausoma labai individualiai. Muziejininkė džiaugiasi, kad jau dabar norinčių mokytis minėtų sričių užsiregistravo 10. Ir nekiek nebejojo, jog jų dar padaugės. Padaugės tų, kurie nori išreikšti save, savo jausmus ir emocijas per meną. Šio projekto sumanytoja įsitikinusi, jog iki kalėdų, kuomet baigsi šie mokymai, tikrai manome išmokti net ir tam žmogui, kuris neturi patirties. Esą toks ir buvo pagrindinis tikslas bei iššūkis. Mūsų tikslas yra kuo daugiau perteikti dailės technikų ir priemonių, tiesiog mokinti tą meno vartotoją, tą parodų lankytoją, suteikti minimales dailės pažinimo technikas ir priemonės, be abejo, reikės įsigyti patiems nariams. Esant tokiems šalčiams ir storam sniego sluoksniui, miško žvėreliams išgyventi yra gana sunku. Ko mes visi galime jiems padėti išgyventi tikrai nešiltas žiemas? Na, visų pirma, tie gyvūnai, kurie gyvena pas mus miškuose, kurie lieka žiemoti, jie yra prisitaikę tai žiemai. Turi tiek apystorių kailį, tiek jų gyvenimo būdas, gebėjimas žiemą tą naktį susirasti kokį tai guolį, smulkesnis įlys į urvą, į kokį voverytę į uoksą, šernas lys po eglę, stirnaitė dasikas prie žemės, nusivalys sniegą, na, kokiam briedžiui visai vienodai rodo, jis atsiguls į sniego patalą. Tai toks prisitaikymas į išlikimas tūkstantmečius buvo jiems kaip ir natūralus dalykas. Iš vienos pusės gal ir netgi, jeigu kas neturi galimybių, neprisidės, lai morališkai jiems nebūna skaudu, kad negali prisidėti, jie gamta tikrai sugeba išgyventi. Iš kitos pusės, ką daugiau kreipčiausi, būtent į medžiotojus, kurie jau vartoja tą produktą, eina į gamtą aktyviai, tai čia yra vienareikšmis devizas, kad kas negloboja faunos, neturi teisės ir medžioti. Bet tai jiems jau ir sudėtingesnės užduotis, nes jeigu užsinorės nemedžiotojas ateiti į gamtą, jam galbūt skils ir klausimų, kaip tą padaryti, kada padaryti, kur tie žvėris yra. Nes jis išmesto atsitiktinai maisto, žvėris žiemą žymiai mažiau migruoja, jis taupo savo energiją, jis jo nesuras. Mat, tai čia gal daugiau reikėtų ir likusiems kooperiautis prie miškininkų, prie medžiotojų, prie vietos ūkininkų stambesnių, kurie tuo tą veiklą užsiima, tą darbą dirba. O jeigu taip, tai tik tai gaunas toks švietėjiškas reikalas, o realus, tai va tik tų paminėtų grupių matau. O šerimas, kai jau pradedama šerti, tampa irgi sudėtingas. Tikrai to šeryklos reikia paieškoti ir vietą, kad ten būtų nuo šali, kad tas žvėrelis neišeitų laukime kažkam atvirai brakonieriui dar kažką. Jie neturi ta vieta pavasarį būti, tapti kokia nors pelkė, nes jeigu tai bus drėgna vieta, visą žiemą koncentravusi žvėris, ten išmatos tenkas, prasidės ligų plitimas. Tokie dalykai negalimi, taip kad tos vietos parinkimas. Taip pat reikalingas nuoseklus pastovus darbas, nes išvežimas į tą nuošalę vietą tampa brangesnis už pačius pašarus, už grūdus, už šakniausius, kuriuos vežame. Na, aišku, vežti pašarus ne tai, kas pagedo, atliko dar kažką. Perkam, vežam tik tai rimtus kokybiškus pašarus, tik tie yra naudingi, reikalingi gamtai. O sakykite, yra tekę girdėti, kad miško žvėrims netgi ir šalčiai netokie baisūs, kaip sniego pusnės didelės. Kodėlgi taip yra? Na, čia gal individualios nuomonės, kiekvienam žvėriui, vienam dasikasimas sudėtingesnis, kitam kita situacija.
daleiskim sternytėm, pats sudėtingiausias, kritiškiausias momentas bus ne ta žiema, ne jo šalčiai, nu, sniegas tas įkasimas prie želmenų, jei dabar teisingai sako, tai sudėtingas, bet sudėtingiausias bus pavasarop, kai prasidės tirpimai. Inč šiuo metu dasikasa, kad ir prie šaltos žemės, bet jai kailiuko užtenka. Kai jin gaus atsigauti į vakare prie atitirpusios žemės, o naktį įšals jos plaukai, jin atsikeldama jos nusiraus. Vat kur tada prasideda plaučių uždegimai, kritimai, pavasarinis stirnų pjovimas. Tų niansų gamtoje daug visų gal nesustebėsim, nepamatysime, ką pamatom, tą stengiamės jūs reaguoti. O sakykite, su lesyklėlėmis kaip paukščiukams, ar taip pat reikia surasti kokią nuošalesnę vietelę, ar čia truputėlį kitokia situacija, negu miško žvėriams? Praktiškai principai tiek šėrimo, tiek paukštelio lesinimo yra lygiai tie patys. Pradėjau lesinti, lesinu iki, kaip pasakyt, kol bent dalis nutirpo sniego, kur atsivėrė atvirų vietų laukuose, kad jau galėtų rasti. Nes per ilgas užtesimas to pripratinimo ir gal išlepinimo čia nėra būtingas gamtai ir jis prigerų taip pat neveda. Laikotarpis lesinimo, tiek išėrimo jis turi būti. Negalim paversti natūralios laukinės gamtos į kažkokią fermą ar dar kažką. Ir tie patys natūralūs pašarai netiktų, ką žmonės jau perdirbo, dadėjo įvairių gliktomatų druskų, taip toliau, jau tas netinka nei žvėriui, nei paukščiui, nes atsigėrimas po to problematiškas. Sakykite, ar galima teikti, kad per šalčius visgi žūva daugiau miško žvėrių negu tarkim, šiltesniais metų laikais, ne nuo brakonierių rankos turimo menį. Na, tai mes jau prieš tai trumpai užsiminėm tą klausimą. Žiemą skaitoma, natūraliai vidutinė žiema pasiima apie 20% kanopinių žvėrių jauniklių. Tai nėra joks nukreipimas, tai yra gamtos dėsnis, žiaurus, žmonėms sunkiai suprantamas, bet jeigu jo nebūtų, tikrai neliktų patys stipriausiai, pradėtų plisti ligos, būtų kitoks tada gyvūnų mirimas gal masiškesnis. Čia yra dėsnis, mūsų sunkiai suvokiamas, bet gamta turi savo dėsnis, mes galim tik juos pažinti, bet nekeisti. Praėjusį penktadienį Raseinių Rasai sužaidė dar vienerias rungtynes regionų krepšinio lygoje. Karpinėje mūsiškiai susitiko su Kauno rajono Tornado diremta ekipa, kuri turnyrinėje lentelėje užima 12 vietą iš 14. Rungtynės nebuvo labai sunkios, tačiau pastangų be jokios abejonės rasiniškai įdėjo labai daug. Galutinis rezultatas varžybų pabaigoje rodė mums palankius skaičius – 110-83. Tarp mūsų komandos žaidėjų geriausiai pasirodė lyderis Valdemaras Savastijanovas. Į varžovų krepšį įmetęs net 34 taškus ir atkovojęs 17 kamuolių. Taip pat gerą žaidimą aikštėje demonstravo Karolis Guščikas, surinkęs 21 tašką ir atkovojęs 12 kamuolių. Bei Šarūnas Dimša, savo sąskaitoje surinkęs 16 taškų. Prieš šias rungtynes Raseinių Rasai turnyrinėje lentelėje buvo ketvirti, o po šios pergalės mūsų komanda ir vėl trečioje vietoje. Sekančios varžybos mūsų ekipas laukia sausio 25 dieną Nidoje, kur susikaus Neringos Kuršiais, kurie užima 10 poziciją bendroje lentelėje. Belieka Raseiniškiams palinkėti lengvos pergalės, o sirgaliams vykti kartu į Nidą ir palaikyti Saviškių. Stingdantis šių dienų šaltis jau pradėjo skaičiuoti pirmąsias savo aukas. Du benamiai Raseinių ligoninėje guli su amputuotomis galūnėmis. Pasak miesto seniūno, mūsų mieste asmenų be stogo virš galvos, tautoje vadinamų bomžų, yra apie 10. Šį rytą miesto seniūnas buvo informuotas, jog lauko tualete netoli pagrindinės mokyklos apsigyveno žmogus. Ir gerų specialistų dėka per keletą minučių pasitarus seniūnai, socialinės paramos skyriaus vedėjai ir Raudonojo kryžiaus draugijos Raseinių skyriaus vadovė ekspromptu buvo nutarta laikiną nakvynę įrengti buvusiame vaikų dienos centre. Šiuose patalpose įrengta ir labdaros valgykla. Ateiktų, mes tave nusivešim dabar, iš karto parodysim, kur.
O problema yra didžiulė, kadangi už kiekvienais metais tai yra užėję dabar vėliai šalčiai, dar didesnius praneša, kadangi jie buvo prižadėję, kad susiras, suprantat, kažkur pernakvoti, o dabar vis tiek man vėliai šiandien gyventų informavo, kadangi yra, jie nesusirado ir čia nakvoja, tai dabar Raudonojo kryžiaus socialinės paramos skyriaus vedėja ir Raudonajam kryžiui prašysim, kad priimtų pernakvoti per tas dienas tokiam kambarėlį. Mhm. Alimutė, kaip spręsite tą problemą, nes na, iš tikrųjų, sakykime, ir priežiūra reikalinga, kad ir tam pačiam Raudonajam kryžiui. Ta problema yra iš tikrųjų jau ne pirmi metai egzistuoja, tų neturinčių kur gyventi žmonių. Bandysim šią naktį apgyvendinti mūsų labdaros valgyklos viename iš kambarių. Patalynės rasime, arbatos karštos duosim, o ateity, nežinau, reikia kreiptis į rajono vadovus ir prašyti dėl tolimesnio finansavimo arba nakvynės namų steigimo. Seniūne, dar vienas klausimas. Jau yra nušalus, ar ne? Taip, yra nušalus, kadangi jo draugas ligoninėje atsidūrė, nušalikojas ir yra tos kojas, neklausiau aš gydytojo, ar amputuoti pirštai ir ne, bet tai jisai šiuo metu guli ligoninėje. Ką? Amputuoti visi kojas pirštai ir yra taps invalidu dabar. O dabar mes nenorim, kai jisai vėliai, dabar va šitas lika žmogus ir šiandien va tai Raudoną kryžių patalpysim, kai jis nekestų tokią šalčio. Ir žinoma, patalinės tiek Raudonasis kryžius, tiek mes duosim, kiek turim tos patalinės, kai jie būtų užsikloję ir būtų nakvinę ant lauką ir žinoma, kažkiek tai paremsi maisto. O nebaugu? Ateikit pas mane. O nebaugu, nebijot sušalti, jau draugas ligoniniai. Rizikuoju. Nu tai o ką dabar ar eisit nakvoti, kur siūlo? Mielai, o kodėl ne? O kur kiti jūsų likimo draugai, jūs čia vienas? Antas irgi ligoninė, irgi koja. Uh-huh. O tai pats dabar kodėl miegojat batus nusiovęs, Jėzus Marija, gi šalta? Kadangi su batais aptemta, nepajusti, kada nušalta, o kai laisvės nekoja, jinai užsikluojama. O tai ar valgot, ar judat, taigi vis tiek reikia sušilti. Ką randi tą valgai? Mhm. Bet jau pažadat, kad važiuosit į Raudonąjį kryžių mėgot? Taip, pažadu, mielai. Žiūrėjau, pasinaudosiu, ačiū. Ačiū. Jau nebe pirmą kartą kalbama apie tai, kad Raseiniuose yra būtini laikinos nakvynės namai. Šiandien tarsi gaisro, tiksliau šalčių prispausti, miesto seniūnas ir Raudonojo kryžiaus vadovė priėmė sprendimą. Tačiau tik kol kas. Įsteigus nakvynės namus reikalingas bent jau vienas etatinis žmogus, kuris dar ir prižiūrėtų bendrąją tvarką. Labai tikimės, kad mūsų rajono vadovybė išgirs. Vis dėlto tai mūsų krašto žmonės su savo likimu ir su negandom. Tai buvo visi reportažai, kuriuos mes jums norėjome parodyti šį kartą. Su naujausiomis žiniomis susitiksime rytoj tuo pačiu metu.